daug dingių darbo valandinį įkainį. Tiesiog diskutuojam važiuodami ir lyginam su Norvegais, su visko, nes o dabar nuskambėjo, kad Anglijoje 12 farų, ar Norvegijoje ten 16, 20 eurų, kas 40 gal. Tai sakau, ar nors vienas toks dengys Lietuvoje yra pasiskaičiavo, kaip susiformuoja jo valandinis įkainis Lietuvoje. Labai būtų įdomu, kad vat, susijęs su trim toks dengiais ir pasiskaičiuot. Ką aš turiu galvoje, pirmas dalykas, jis atsikelia, važiuoja į darbą. Tai yra kažkokie kaštai. Jo atvykimo nuotolis į darbą, tai ar jeigu jisai kaunėtis, tai Kaune, kiek laiko važiuoja, jeigu važiuoja į objektą kažkaip 50 km, kokie kaštai, nes tai ir jau sudaro įlankstinių montavimą visose darbų kaštuose, nes užsienį tas visas yra įtrauktas, plus tas pats reikia pavalgyti ir reikia įskaičiuoti Lietuvos klimatą, kiek yra lietingų dienų, kiek saulėtų, nes nu, jeigu silikonuoji ant vandens nedirbti. Jeigu ten kažkas labai šalta arba pučia, kiek darbingų dienų, nes turim 24 darbingas dienas. Aš žiūrėjau dabar vasaroj, vienam mėnesį buvo tik tai 12 darbo dienų, kurias galima buvo normaliai dirbti, nuo 9 iki 6 išdirbti pilnai. Visos kitos buvo arba su lietum, arba su rasa, arba su šalčiu. Tai vat labai būtų įdomu išsidėlioti tos visus punktus ir pasižiūrėti, kaip susidėlioja lietuviškas valandinis darbo įkainis.